Aš jau žinau, kaip filmuotis, nes mane taigi demonstracijose filmavo metų pradžioj, pavasarį, taigi aš turėjau belikiek filmavimų. Aš mačiau. Tai... tai jau pripratau jau. Bet aš labai paprastai viską darau tai. Šiandien esam Mažeikių rajone, kur bandom savo pačius galingiausius daiktus, tai Versatile 610 Delta Track ir Bednar Swifter Disc Profi. Kaip matot, už manęs yra Versatile 610 Delta Track, tai mūsų pats didžiausias vikšrinis traktorius. Šis Delta Track traktorius yra aprūpintas 14,9 litro Cummins varikliu, vienos turbinos. Visa galia išgaunama iš litražo, todėl tai suteikia varikliui žymiai didesnį ilgamžiškumą. Taip pat šis traktorius yra aprūpintas Caterpillar sunkių apkrovų greičių dėžė. Ši greičio dėžė yra Power Shift tipo, taip pat labai ilgamžiška, labai galinga, suteikia papildomos tempimo jėgos. Vienas iš paprastų, bet tikrai esminių Versatile privalumų yra tas, kad jo tempimo kilpa yra pritaisyta nuo traktoriaus šarnyro centro. Tai sunkaus darbo metu privalumas yra didelis tas, kad traktorius yra vienodai svoris jo paskirstamas į ašis ir gaunasi geresnis sukibimas ir žymiai didesnė tempimo jėga. Pats traktorius be abejo yra aprūpintas didžiausia kabina traktorių rinkoje, 8 kvadratiniai metrai langų plotis ir 5 kubai erdvės pačioj kabinai. Kabina yra amortizuojanti ant 4 taškų, amortizuojanti sėdynę, šildoma, ventiliuojama. Paruošimas automatiniam vairavimui, galit naudoti bet kokią automatinę vairavimo sistemą su šiuo traktoriumi. Tai traktorius yra ir patogus, ir galingas, ir universalus. Pagal vaizdą galima sakyti, esam savo erdvėlaivį, nes pridėta labai daug ekranų, realiai gal tiek net ir nereikia. Tai šis diskinis skutiklis yra valdomas per Müller terminalą. Šio terminalo pagalba jūs diskinį skutiklį išlankstysit, pasirenkant šią būtent poziciją, naudojant būtent šios du mygtukus padargą galima sulankstyti ir išlankstyti į darbinę padėtį. Kai jau išlankstame padargą, tada spaudžiame šį žalią mygtuką Work ir matome visą padargo tiek nudirbtų hektarų skaičių, kiek valandų nudirbta, kiek hektarų į valandą jisai šiuo metu dirba. Taip pat galite stebėti ir greitį ir tuo metu važiuojant, kokiu greičiu jūs važiuojate, rodo ir kiek hektarų per valandą galite nudirbti važiuodami būtent tokiu greičiu. Šio padargo gylis nustatomas būtent naudojant terminalą, nereikia išeiti į lauką, dėlioti kažkokių klipsų ant cilindrų ar dar kažko. Traktoriaus operatorius gali tai padaryti sėdėdamas tiesiog kabinoje, paspaudus šį mygtuką, atsiranda jums laukelis, kuriame galite įvesti darbinį gylį. Tai būtent šis diskinis skutiklis dirba nuo 2 iki 14 cm gylio. Šiuo metu bandome pačiu didžiausiu gyliu, traktorius su to puikiai susitvarko. Viskas valdoma arba šio terminalo Versatile pagalba, arba galite susijungti viską naudodami ir paprastus mygtukus, klavišus. Hidraulika valdoma paprastai. Traktorius yra aprūpintas 6 hidrauliniais išėjimais. Visus jos galite valdyti šiais klavišais. Tritaškė pakaba irgi galite tiek susikalibravimas visas per čia daromas, tiek jos valdymas būtent per šitą konsolį. Greičio potenciometras taip pat labai patogus dalykas yra visą susijungti automatiką, nusistatyti, kad jums nieko nereikėtų darbo metu spaudinėti, tai viską galėsit atlikti vieną tik paspaudimo mygtu, o ne keletą mygtukų spaudinėti. Standartiniai traktoriaus komplektacijai tai yra vadinamas deceleravimo pedalu. Tai pavyzdžiui, labai patogu apsisukinėjant galulaukėse, kai jūsų traktoriaus potenciometras ant porankio yra nustatytas iki maksimumo, jūs galulaukėje tiesiog paspaudžiate, prilėtinate ir kai apsisukate, atleidžiate ir traktorius grįžta į tą patį greitį, kurį buvo nusistatę su potenciometru. Tai tikrai paprastas, bet patogus dalykas. Traktorius be abejo turi klimato sistemą, tai nors kabina yra didelė, jinai tikrai yra tiek atvėsinama, tiek sušildoma greitai ir tikrai kokybiškai. Versatile traktorius yra aprūpintas KAMSO amerikietiška vikšrinė sistema,
Tai būtent šios vikšrinės sistemos išskirtinumas yra šis vežimėlis. Šis vežimėlis yra pilnai besivartantis, dėl to puikiai kopijuoja žemę ir plus yra žymiai mažesnis įtempis ir smūgiavimas pačio traktoriaus rėmų. Tai tikrai prailgina ir pačios vikšrinės sistemos tarnavimo laiką ir pačiam traktoriui nuo to tik geriau. Būtent šį versatile traktorių, naują traktorių galėsite pamatyti, ką pasėsi parodoje rugsėjo 23-25 agrokoncerno technikos stende. Tai tikrai visus kviečiu atvykti, pabendrauti su mumis, atsisėsti šiame galiūne ir gal susitarsim ir bandysit savo ūkį. Čia turim savo trečią pagal dydį, galima sakyti, diskinį skutiklį. Bet Naras taip pat gamina ir pačius didžiausius pasaulyje 16,4 ir 18,4 metro darbinio pločio diskinius skutiklius. Būtent tokio dydžio Bednaro diskiniai skutikliai išsiskiria tuo, kad šie skutikliai yra sudaryti iš dviejų sekcijų. Tai dvi sekcijos po 6,2 metro. Ką tai duoda? Tai duoda, kad darbo metu jūs visą laiką visame plotėje išlaikysite vienodą gylį, sparnai nešokinės, dėl to jums žemė bus tolygiai išdirbta. Taip pat, kadangi tai dviejų sekcijų rėmas, tai diskinis skutiklis dėl savo šių dviejų sekcijų ne tik tais išlaiko vienodą gylį, bet kiekvienais metais jums lygins jūsų nelygumus ant dirvožemio paviršiaus. Dėl to po kelių metų jūs turėsit lygų kaip stygą lauką. Tai negilinsite kažkokios dobelės, bet visą laiką jį palyginsit. Tai tik privalumas. Bednaro diskiniai skutikliai taip pat yra populiarūs dėl to, kad turi išskirtinės formos diskus, tai agresiv formos tipo diskai. Būtent šie diskai yra tokie, turi tokias bangeles. Šitas diskinis skutiklis yra aprūpintas 56 cm skersmens diskais. Būtent šie diskai išsiskiria tuo, kad jie skirtingai nei standartiniai karpyti diskai, jie geriau pjauna žemę, jie geriau sumaišo žemę. Ir jie yra ilgamžiškesni, nes dėl savo formos jie darbo metu, kai diskas nudyla, karbai vis tiek išlieka, tai jūs vis tiek išlaikysite tą pačią darbo kokybę. Su šiuo padargu galvūlu, kai apsisukinėsit ant volų ir ant šių dvigubų besisukančio atraminių ratų. Galiu apie gedimus pasakyti, Bairi. Tai jeigu tas diskinis skutiklis suges, nebesilankstys, tai tiesiog skambinkit man, bet kurio poros metu pasistengsiu padėti. Būna, kad nesilankstų? Jeigu, kadangi diskinis skutiklis turi daviklius ant kiekvienos vietos, būna tokiu atveju, kai daviklis koks nors sugenda, nebemato, tada kompiuteris nebemato pozicijos ir skutiklis nebesilankstų. Diskinio skutiklio spalva nėra alergiška traktoriaus spalvai. Tai tiks prie bet kurio ir žalio, ir raudono, ir mėlyno, ir dar geltono, dar geriau. Tada turėsit visą geltoną sąstatą, kuri puikiai matys važiuodami žmonės pro laukus jūsų.